Sveiki visi. Sveiki. Be galo gera šiandien, balandžio 1 dieną. Atkreipkite dėmesį. Šiandien mes nesiruošiam kažko meluoti. Ir mes susitikom kartu tryse su Evelina, su Edita, pasidalinti labai paprastai, labai iš širdies į širdį apie tai, oho, kokie, kas čia pas mane valosi, pasidalinti apie tai, koks naujas etapas prasideda. Ir mes jaučiam, kad pačios praėjom kažkokį tokį stiprų, ilgą, palyginus didelę atkarpą ir per kurią įvyko daug transformacijų, daug visokio vidinio darbo ir išorinio, daug dalykų padaryta ir pokyčių ir jaučiam save naujai. Ir labai tiesiog norisi to nepasilaikyti savo pačiom, o ateiti ir pasidalinti su jumis, nes galbūt su jumis vyksta kažkas panašaus, arba dabar, arba dar vyks. Ir, ir tiek, tai pasimėgaukim visi pokalbių, mes atsipalaiduojam, mane, merginos, ir pradėkim. Tai, Evelina, kviečiu tave. Kvieti mane. Tai sveiki visi. Džiugu čia su jumis susijungti, merginos. Ir nieko mes iš tikrųjų nesiruošiam. Ir ne tik atmeluoti, bet apskritai visiškai atvirkščiai ateinam labai pasidalinti atvirai, nuoširdžiai, paprastai, natūraliai tuo, kuo gyvenam, tuo, kas vyksta, tuo, kas stebim savimi, ką patiriam savimi. Ir turbūt paskutinis mūsų įrašas buvo apie retrytą, kurio taip laukiam su Jael plateliuose, tai va dabar jau mes po jo pailsėję, atsigavę ir tarsi iš naujo susirinkę. Ir turbūt apie tai ir norisi pakalbėti, kaip apie tokį tašką, kuriame įvyko didžiausias virsmas, toks pokytis, aiškumas. Tai norisi ir pakalbėti apie tai, pasidalinti, kaip mes link to ėjom turbūt, ar ne, visam Taip. buvom ruošiamos ir ką tenai patyrėm ir ką suvokėm ir kaip iš to išeinam ir kur einam toliau. Tai nežinau net nuo ko pradėti. Gal jūs turit kažkokių minčių, apie ką norėtumėt pasidalinti, vat, iš to, ką dabar susakiau, ar man tiesiog tęsti? Mhm. Gal Gal Edita tu kažką tęsk. turi? Labas visiems, esu pasisveikinti. Aš Aha. manau, kad Evelina, tu geriausiai gali įvardinti ir manau, kad tęsk. Kai pajausim, mes Mhm. įsijungsim ir prisidėsim, jeigu kažką pajausim. Gerai, ačiū Jums. Iš tikrųjų, nežinau, nuo ko pradėti. Nuo to, kas čia dabar įvyko, ar nuo kažkokios pradžios, bet turbūt labiausiai, gerai, pradėsiu kalbėti ir tiesiog leisiu srautai lietis. Jos Teisingai. kalbės, ką reikia, pati pasiklausysiu po to, kaip visada. Taip, jausmas man dabar ateina pats stipriausias apie tą gražią mūsų sąmonių bendrą kūrybą. Apie tai, kaip mes iš tikrųjų šita erdvė, šitas kanalas, kurį vadinam Anos Marijos lauku erdvė, tai yra materinė erdvė mums greičiau save pajausti ne tik kaip žmogų, bet ir sąmonę. Tai atrodo visi čia ateidami šitą erdvę sugrįžta tarsi į save. Šita erdvė skirta sugrįžti į save. Ir tai, kas dabar įvyko, net šiurpai eina per kūną, tai, kas dabar įvyko čia vat plateliuose, tam gyvam susitikime, kuris iš tikrųjų man pačiai buvo labai galingas, pasijuto, kad vat ta funkcija labai gerai veikia ir jinai tikrai atlieka savo darbą. Ir labai, toks įvyko tikras klikas, kaip sako, ne? Mes turėjom tokį momentą tenai, kada atrodo, kaip čia kažkas juokavo, visi pakilo metrą virš žemės tiesiog ir toks įvyko įsiliejimas tų mūsų grinųjų sąmonių lauko čia į materiją. Nesvarbu, ar kas supranta, ką tai reiškia ar ne, esmė tame, kad žmogus save pajaučia tą giliai tikrą gyvą ir nuo to
pradeda keistis viskas jo gyvenime. Ir vat nuo tos akimirkos pasijuto, kad dabar jau nebebus taip, kaip buvo anksčiau. Ir žmonėms pradės kilti dalykai, kuriuos jie nuo savęs liepia, bet tai ir vyksta visada, ne? Bet čia yra toksai, kur jau dar kitų gylių, dar kitų tarsi lygmenių visą tai atsivėrė ir kur jau pagreitintai tai vyksta ir atrodo dabar beliko viską greitai surikiuoti savo vietas ir ta rikiuotė prasidėjo labai staiga ir jautėsi, kad dabar visiems labai daug nukrenta, nutirpsta to, kas buvo iki šiol ir kad prasideda kažkas naujo ir tai tiesiog jau pradeda ryškėti ir tas, žinot, griuvimas kartais paleidimas, jisai yra ir nėra lengvas, gal taip pasakysiu. Ir tuo pat metu kažkas griūna ir tuo pat metu jau yra mumise kažkokia nauja struktūra, ant kurios viskas kuriasi, statosi, kas yra nauja. Tai vad man galbūt tas platelių mūsų susitikimas ir buvo va šitas momentas, kuriame leidom savo tom grynom sąmonėm per mus veikti nebetrukdomai ir jos galėjo įleisti, atrodo, visą tą energiją, kuri virto per mūsų leidimą, materinių pagrindų, mūsų pačių naujai realybei. Ir dabar mes tą pagrindą susikūrę, įleidę, pradėję, leidžiam ryškėti kažkokioms gairiams, kur iš tikrųjų mus veda tos grynosios sąmonės. Ir aš kalbu apie tą gyvenimą, kuris yra iš laisvės, iš džiaugsmo, iš tikro to gyvybės šaltinio trykštančio viduje, iš paprastumo, laisvumo, iš visiško apjungimo, bet kokių gyvenime mažyčių smulkmenų kasdienybėje iki pat visų tų kosminių mūsų patyrimų, ne? Tai atrodo, kiekvienas turim savo unikalumą, kiekvienas turim savo funkcijas, kaip tai per mus pasireiškia ir dabar mano jausmu tai yra labai įdomus etapas, kada pradeda žmonės iš tikrųjų tai jausti, pradeda užsidegti tą gyvybę pilnai ir pradeda ryškėti, kaip jie patys per save gali ryškiai skleistis ir šviesti kaip saulė savo gyvenimus ir apšviesti kitų gyvenimus. Tai atrodo, kad man visas šitas platelių susitikimas buvo apie tokį prasprogimą mūsų to tikrumo ir kada gyvenimas žmogaus nebegali likti toks pat, koks jisai buvo. Toks prislopintas, užspaustas, nelabai gyvas, gal apmiręs kažkoks, kai gyvena žmonės iš inercijų, iš įvaizdžių, iš prisirišimų. Tai tai mums pasitarnauja ir kaip žmonėms, nes keičia mūsų gyvenimus ir tai atliekam mes patys kaip sąmonės, pripažįstam tai ar ne. Tai šitas laukas būtent dirba su tuo ir nenoriu labai įsijausti merginos, kad viena nešnekėčiau, bet toj pabaigsiu mintį ir jūs jau ruoškitės perimti žodį. Tai visas šitas plateliai tai buvo tiesiog toks įvykis materijoje, kažko ir kosminio ir žemiško, kažko mūsų kosminių dalių pilnas įėjimas atrodo, kiek tai įmanoma į tą žemišką lygmenį ir keičiantis mūsų žemiškus gyvenimus, išlaisvinantis mus nuo bet kokių ten tų apsiribojimų ir melų savo. Tai man yra didžiausia prasmė ir džiaugsmas atrodo gyvenime, šitaip leisti savo išsilaisvinti ir atverti tuos viduje resursus, potencialą, kurti toliau tą gyvenimą, nebesusikauščius, o tiesiog leidžiant savo net nežinoti, ką aš galiu, kas aš esu, tik žinoti, kad viskas skleidžiasi, jeigu tik tais aš duodu savo tą laisvę. Ir mes buvom vedami šitoje erdvėje jau čia kurį laikotarpį, nežinau, kiek čia dabar nebesuskaičiuoju, nes man su laiku sunkiai, nes man jame jisai tiesiog išsiplečia ir atrodo per tuos, sakykime, keli metai, ne, mes ėjom kartu ir per tuos kelis metus, tai aš nežinau, atrodo, kiek tos mūsų sąmonės per mus spėjo nuveikti, kiek dešimtmečių ar net gyvenimų sutilpo į visus mūsų patyrimus, kuriems mes atsivėrėm, kuriems leidom vykti ir tos žmogiškos dalys laisvinosi nuo bet kokių savo senų modelių, galbūt, ne, kurie ir iš kitų gyvenimų galėjo būti atsinešti ir šitam gyvenime susikurti. Ir atrodo, aš aiškiai matau, kaip šita erdvė iš tikrųjų visus vedė taip kiekvienam tinkamą formą, kiekvienam tinkamų būdu
į tai, kad jis iš tikrųjų save pajaustų, iš tikrųjų iki savęs ateitų, iš tikrųjų save surastų ir pradėtų skleistis, atrastų tą autentišką gyvenimą savo. Ir dabar aš matau, kad tai vyksta. Ir tas etapas, jisai, vat, man yra apie tai ir aš be galo sudėkinga, kad mes jame buvom kartu. Ir kad vat, toks atrodo tas išsprogimas irgi įvyko, kurį sukūrėm kartu. Ir aš žinau, kad tai, ką mes darom čia žemėje dėl savęs, tai vyksta ir kitiems. Tai taip gaunasi, ne, kad mes savanaudiškai galim daryti dėl savęs, rūpintis, kad mes būtumėm laisvesni ir natūralus to efektas ir pasiekmė gaunasi, kad laisvinasi visa žemė nuo to. Ir aš tą labai gyvai savimi patiriu. Man tai yra iš tikrųjų labai svarbu. Tai va, tai dabar jau gal aš perdodu žodį, gal kokį įkvėpimą gavote iš mano pasidalinimo, tai galite pratęsti. Gal, Giedrė, norėtum tu dar apie retrytą kažką pasakyti? Gal ir norėčiau iš tikrųjų. Ir galvoju, nuo ko čia pradėti, ar nuo to, kad nesitikėjau gauti pati iš retryto tiek daug ir vat, pajusti tą sprogimą, kaip tu sakėjai, tą pumpuro sprogimą. Ir atrodo, kad čia, gal ir nuo to ir pradėsiu, gal po to grįšim dar į tą, kaip mes jam ruošiamės. Ir tiesiog mes buvom toj darbiniai komandai ir aš kažkaip buvau, normalu, kad buvau susitelkus ne tik tai į tas praktikas, ką mes darėm, bet į tai, kad į visus organizacinius dalykus, į žmonės, į kad visiems nieko netruktų ir taip toliau. Bet kartu išvažiavusi jau anksčiau, jau tom dienom, kai aš buvau, aš jaučiau didžiulę transformaciją savo viduj, didžiulį pokytį vien jau tos vietos prie ežero, kaip jinai veikia savo, tas laukas mano, kaip jie susitikę, kaip gražiai jau viskas tenai skleidėsi. Ir grįžusi namo, aš turėjau, praėjo va dabar kiek daugiau kaip savaitę ir aš turėjau iš tikrųjų nelengvą procesinį tokį laiką, kur man taip pat jau nebebuvo taip kaip anksčiau. Aš jau nebegalėjau gyventi taip kaip anksčiau. Atrodo, va taip, sunku galbūt net ir tai įžodinti kažkiek, bet per savo pavyzdį gal kadangi tai visiškai savimi kaip išgyvenau, tai manau, kad pajusit kažkiek, kad aš šią dieną, kad ir melagiu, bet nemeluoju apie tai, nes buvo pajudinti visi pamatai. Ir aš jau galvojau, kad čia per tiek metų jau pas mane viskas ir aišku, ir taip viskas, ir tos kryptis, ir aš pati jau čia tokia visa laisva, o pasirodo, kad buvo dar tam erdvės, dar tokių dalykų, kuriuos aš leidau savo praeiti, nestabdžiau ir jau šiandien, jau vakar vakare, šiandien aš jau supratau, kad įvyko tiesiog nuostabus dalykas, nuostabus pokytis, kuriam buvo duotas dėmesys, erdvė ir vat impulsai. Ir kitų būdų atrodo, aš tuo keliu gal būčiau ėjusi dar kelis metus, jeigu ne tai. Ir man tiesiog labai labai jau dabar galiu džiaugtis va tą dalim savo, kurią susigražinau, nes labai stipriai apčiuopiu savo dalį, kurią dėl sunkios vaikystės buvau susipakavusi, va tą tokią jautrią emocingą moterį, susipakavusi ir tik dabar atrodo jinai prasprogo ir aš čia juokiuosi, čia verkiu ir tai yra taip įdomu, taip nauja man. Tai nebuvo kaip mygtuko paspaudimas, noriu pasakyti, bet tai skleidėsi, bet dabar jau aš ją turiu praktiškai, jinai nedingsta. Ir ką tai reiškia, kad su tuo labai keičiasi visas gyvenimas, jo kaip aš matau, ką aš leidžiu savo matyti, patirti, visos spalvos gyvenimo ir ta pati kūryba. Ta kūryba, kur vat, kaip aš žvelgiu į priekį, aš anksčiau buvau vienokia, vadinasi, ir mano ta veikla, kažkokie projektai, kūryba, kaip aš vadinu, jinai galėjo būti vienokia, galbūt daugiau per protą, per mano kažkokius įprastus dalykus.
O dabar aš pati savyje kaip ir tokia atsinaujinus, tai vadinasi ir ta visa veikla, visa ta kryptis irgi jinai vėl yra kažkokia pakitusi. Ir aš tarytum nusimečiau nuo savęs kažkokį tą įvaizdį savo vėl iš kažkokių, išlipau iš suknelės išauktos. Ir tai be galo įdomu iš tikrųjų. Ir tai yra tas naujas būdas gyventi ir save patirti ir tai skleisti, jau iškart visi draugai ir sako ir mato, kas čia su tavim darosi, tai užkrečia, tai labai įkvepia ir kitus ir pastumėja. Tai, tai va tiek apie mano pavyzdį. Tai aš galiu pratęsti, ačiū Mhm. merginos, labai, labai gražiai viską pasakojat. Aš dar turbūt noriu paminėti tai, kad kai atvyksta tokie renginiai ir žmonės susirenka tarsi į šventę. Ir tai, kas vyksta iki to, būna tarsi nematoma. Nu čia bet kaip ir teatre spektaklis, ar ne, aktoriai ruošiasi, repetuoja, daro dalykus, o žmonės susirenka ir jiems smagu ir jie švenčia. Ir tai noriu pasakyti tai, kad mes su merginom rengdama šitą renginį, juolab, kad jis buvo dvikalbis, dviejų kalbų, Mhm. reikėjo ir vertimo, ir to tam tikro pasiruošimo, ir tam tikro krūvio, suderinant dalykus, suderinant, kai daromi bendri renginiai ir ne tik, kad, sakykime, mūsų, kai Anos Marijos kanalo renginiai, mes visi vienoje erdvėje kartu, visi galim pasitarti, o čia dabar reikia derinti su žmogum, kuris yra visai kitoje šalyje, galbūt visiškai kitoks požiūris. Ir visas tas pasiruošimas, tas mėno pasiruošimo iki to derinimo tų detalių, kad įvyktų ta šventė, kad įvyktų tai, kas numatyta to subtilaus pasaulio, net aukštesnių mūsų sąmonių, kad tai įvyktų, mes pačios iki to turim praeiti tokį gylį ir va ten sujuda, kaip Giedrė sakė, sujuda viskas ir neišvengiamai kyla jau ir per mus. Ir tuomet tai gali iškilti ir per tuos dalyvius, kurie susirenka. Ir žmonės sako, vat dabar tai paprastai kalbėsiu visiškai paprastais dalykais, kasdieniais ar ne, kas mums yra aktualu, sakykime, kainos. Sako, kaina už 2 dienas, va ten tokia ir tokia. Ką mes, kokį darbą padarom tą mėnesį rengimo iki to, tai yra neįkainojama, atrodo, jokiais pinigais. Ir tik tai mes pačios praėję visą tai savimi, mes galim išskleisti ir leisti, ne tai, kad nenoriu suasmeninti, kad mes va čia kaip asmenybės ar ne, kai susijungia mūsų sąmonės, kurios veikia per mus, mes leidžiam jom veikti per mus, kaip sakė Evelina, tai gali įvykti didžiuliai procesai. Ir po vieną, aišku, tokie didžiuliai, grandioziniai procesai nevyksta, nes tik kartu susijungia mes galim sukurti tą lauką. Ir tas laukas per mus gali įeiti ir įsimaterinti. Tai tas ir vyko Plateliuose, mums susirinkus kartu ir man begalinis dėkingumas 3 merginos ir Jel ir Lari ir visiems atvykusiems, tikrai, kurie jautėsi kaip šeima, šiluma ir kiekvienas įnešė savo dalelę. Tai čia tiesiog atrodo neišreiškiamas begalinis dėkingumas. Bet visą tai, nežinau, dar kaip dalyviai, vieni jau dalinosi, kiti dar ne, nes dar ir to laiko nedaug praėjo, bet aš dabar, kaip ir Giedrė, pasidalinsiu apie pačią save, kaip pajutau, kad jau iš tikrųjų nebegaliu niekur nuo savęs pabėgti ir meluoti savo ir kažkaip dar kažkur kažką uždengti. Ir tai labai, žinot, bent jau man tikrai yra ganėtinai skausminga. Nuo to norisi bėgti, nuo to norisi slėptis, nes mes šitiek laiko ėjom kartu. Ir kai einam kartu, vis tiek turim į ką atsiremti tarsi, pasitarti ar kažkaip jaučiasi ta bendrystė tokia. Ir staiga supranti, kad viskas, ne tai, kad su tai žmonėm kažkas negerai. Norime įskleisti tai, kad po to kyla, sakykime, ar ne, išyra grupės, išsiskiria žmonės ir gimsta interpretacijos. Norim, kad viskas būtų tyrai, švariai ir aiškiai pateikta iš mūsų pusės. Kad neįvyko kažkoks skilimas, neįvyko atskirtis, atsiskyrimas, mes be galo mylim vieną kitą, palaikom, bet kur, bet kame, bet kokioje veikloje.
bet aš per save supratau, savyje jau supratau. Ir merginam pradžiai sakiau, kad man reikės atostogų. Ir man atrodė, nes tas pripažinti savo iš karto, kad aš jau noriu eiti savo keliu ir galbūt atsiskirti, tai tik tas žodis, nes atskirties nėra, mes jau žinom. Man buvo taip sunku net savo pripažinti, o pasakyti visai grupė artimiausiam man buvo, tikrai kažkas tokio atrodo, kas čia yra, galbūt kažkas, kas klausosi iš šono, jam atrodo, ir kas čia tokio, tai pajutai, tai pasakei, atsiskyriai ir išėjai. Bet mes tarsi saugam tuo metu, ar ne, tampam bendru tuo kanalu ir daug labai bendrystės, daug visko. Ir kitą dieną po retryto, kai Evelina pajuto, kad eina toliau, komanda eina toliau, Ana Marija eina toliau rengia dalykus, merginos, aišku, čia papasakos, ką jos rengia ir kaip ką. Ir aš pasijutau taip, kad aš nemoku jums paaiškinti to jausmą, kaip aš pasijutau, tarsi aš suprantu, kad viskas, aš nebeinu toliau. O kaip man tai pasakyti, kaip man buvo nepatogu ir supratau, kad yra ta dalis, kuri nori būti faina, tokia patogi, sutikti, daryti, būti ten, kur, suprantate turbūt, apie ką kalba. Ir buvo labai nesmagu, bet aš jau nebegalėjau rinktis kitaip, turėjau pasakyti, kad aš neisiu kol kas su jumis kartu. Dar bandžiau kažkaip laviruoti, kad gal matysiu, pailsėsiu, pasižiūrėsiu, bet viduje tai buvo labai labai aišku. Ir Evelina, aišku, padėjo išgryninti tai, kad sako, jau galų gale, jau sakyk savo tiesą, jau sakyk, jau laikas baigti tą etapą. Ir dar atviriau pasidalinsiu turbūt apie tai, kad būnant šitame kanale, aš jau kuris laikas jutau, kad jau lyg baigėsi, baigėsi man kažkuri dalis to kelio. Bet tarsi, kaip dabar, kaip aš išeisiu, kaip aš merginas paliksiu, kaip aš tarsi nepalaikysiu, bet po to dar slepiasi ten tokie gilesni sluoksniai, vėl būti ta gera, patogia ir žinot, daug dalykų ten yra. Čia apie tai neįsiplėsim, nes čia labai labai plati tema. Tai visgi buvau priversta pripažinti, kad turiu pasakyti savo, kad atėjo laikas, susibaigė etapas. Ne vienas nebesam vaikas, mes užaugom. Ir atėjo ta branda, kai kiekvienas jaučiam, ką daryti. Ir tada jau aš atvirai pripažinau ir buvo tikrai skaudu, buvo tikrai sunku, buvo sunkus etapas ir tarsi birėjo viskas ir aš jaučiausi nereikalinga, atstumta, nors aš pati tai pasirinkau. Ir viena iš merginų pasakė, tu gerbk savo pasirinkimą, nes tu pasirinkai ir tu dabar tarsi kritai procesą, kur tarsi nebereikalinga, bet tai labai natūralu, nes mes žmonės, ar ne, ėjom tiek laiko kartu ir dabar staiga aš lik juos atstumiu, lik jie mane atstumia, lik čia dabar kartu nebedarysim dalykų, tai ką man toliau daryti, kur aš dėsiuos, kas čia toliau bus, kas čia bus. Bet aš čia pasakoju tokį, jis nebuvo ilgas tas etapas, tai buvo tas toks persidėliojimo etapas, kur jau turėjau aiškiai nebemeluoti savo. Viskas. Pasakyti, kad aš tikrai visos užaugom, visos renkamės ką daryti ir aš eisiu savo keliu, nes tam atėjo metas. Ir galiu pasakyti tiek, kad aš nežinau dar kaip kas klostysis, kaip kas bus, bet man tai kelia didžiulį džiaugsmą. Ir tuo pačiu noriu pasakyti, kad tikrai kviečiu tuos, kurie buvo kažkada mes jom vienu keliu, buvom kartu. Galbūt atsiras ir naujų žmonių, kad aš esu čia, dar kol kas nežinau formos, į ką tai pavirs, bet visada galit man parašyti, galbūt per jūsų impulsą, per jūsų kažkokį įskleistą mintį ar tiesiog žinutę įsiskleistą formą, kaip aš eisiu toliau. Dabar pripažįstu labai atvirai, kad dar kol kas nežinau, leidžiu savo būti tame, bet neatskirtyje su merginom. Merginos turi savus planus, savus tikslus, projektus. Aš kol kas esu savotiškose atostogose, bet tame jaučiu tikrai tokį džiaugsmą, kad dar didesnė laisvė, dar didesnė pasirinkimų laisvė, nes matyt, ta mano sąmonė siela, jinai tokia yra, kuri turi tų tokių savybių, kur jai galbūt tikrai atėjo laikas visiškai jau eiti savuoju keliu ir
skleisti tas žinias, kurios eina per mane, per mano sąmonę, o nebe toj grupiniai erdvėjai, kažkaip taip. Tai va, tai man irgi taip pasipylė daug, bet atrodo, pasakiau tiek, kiek dabar pasisakė, jeigu dar norėsis papildysiu, tai perdodu dar žodį merginams. Aš labai noriu pasidžiaugti, Edita, taip jaučiu tavo pokytį ir jis mane taip džiugina ir tikrai atrodo, tu to nusipelnėjai, mieloji. Ačiū Giedrė. Tikrai ir aš labai labai džiaugiuosi girdėdama va tą trykštančią gyvybę ir tai yra svarbiausia ir toks ir buvo tikslas visada ir yra tikslas visada ir čia labai labai gražus pavyzdys yra, kad vat būtent tą gyvybę savo ir turim sekti ir kad čia yra tie žmogiški dalykai, vat ačiū tau labai už tą, kad tu taip nuoširdžiai pasidalinai vat visais tais išgyvenimais, nes tai yra tokie suprantami kiekvienam turbūt dalykai, kai žmogui rūpi, kai žmogui svarbu, kai žmogus myli ir taip toliau ir jam tiesiog įperša tas mintis, kad čia yra kažkokia atskirtis, kad kažką nuskriausiu arba aš gal nuo kažko atsiliksiu, kažkur liksiu vienas ir taip toliau. Tai yra čia tiesiog mintis nesame mes ir mūsų sąmonė yra tikrai labai stipri, jinai turi savo unikalumą išskleisti ir šviesti, vat mes kiekvienas turim šviesti kaip saulė, kaip jau minėjau, pasikartosiu. Ir aš didžiulį džiaugsmą patiriu tada, kada kiekvienas pradeda šviesti savimi. Ir iš tikrųjų, niekur mes neatsiskiriam, niekur vieni nuo kitų nedingsta, mes tiesiog taip priartėjam, jeigu reikia kažką kartu nuveikti, mes išskleisim tai, mes sujungsim jėgas, laukus ir išskleisim tai. Jeigu nėra kažkokio jausmo tikslingumo, viskas gerai, mes kiekvienas toliau skleidžiamės, patiriam save, pažįstam vis labiau save. Ir vėlgi, ta prasme, galim nutolti ir suartėti dėl tos bendrakūrybos, bet šiaip visada vis tiek esam vienam lauke, neatskiriami ir palaikyti vienas kitą galim ir būti įkvėpimas vienas kitam galim. Ir kuo labiau aš kitam linkiu tos sėkmės ir išsiskleidimo, tuo labiau iš tikrųjų aš to linkiu ir savo. Tai va toksai, ir kuo labiau leidžiu savo, tuo man mažiau, va čia pakalbėsiu, gal šiek tiek paliesiu tą tokią nemalonę pusę, kodėl kartais yra sunku žiūrėti į tuos, kurie skleidžiasi, kyla skausmas kažkoks, kyla apie save tas nevertumo pojūtis, kad va kiti tai daro, kiti tai skleidžiasi, kiti tai juda, aš nežinau ką daryti, aš nejaučiu, žodžiu, toksai pasijaučia nevertumas didelis, liūdnumas, skausmas ir tada sunku ir tie žmonės gali ir dirginti, ir erzinti, ir gali kilti ir visokių ir pavydų, ir visa kita. Visa tai yra normalu, visa tai yra tie jausmai ir emocijos, yra energijos, kurios yra mūsų struktūrose ir jos tenai gali gyventi tol, kol mes neužkuriam tos saulės ir visko neištirpdom iš tikrųjų, kol neištransformuojam savyje. Ir tai gyvena mumise irgi nebereikalo tam, kad veda vis tiek į mus, dirgina, kol mes galų gale pavargsim ir sakysim gana. Ir aš noriu šviesti, aš noriu gyventi, aš noriu jausti ir patirti. Tai va, tai man kažkaip tai viskas labai gražiai apsijungia ir tas visas priėmimas savęs, patiriant viską, kas sunku ir skauda ir nebesutapatinant savęs su tuo, bet leidžiant išjausti, vat, kuo tu, mama, pasidalinai, labai iš tikrųjų tai yra svarbu ta dalis, kad galėtume pilnai būti savimi pilni, nes jeigu mes tik tai telkiamės į, kaip aš čia turbūt galiu skambėti, kaip ta, kuri čia rožytės, gėlytės ir saulė ir viskas, tai aš žinau tiesiog, kad jūs mano kelio, daugelis turbūt, kas klausot, nežinot ir nesat girdėję, bet aš visiškai į tai ateinu per gilumą, per savo visus išjautimus ir pripažinimus visko, apie ką aš dabar kalbu, kas buvo sunku, kas kilo, kaip save, kaip žmogų, kaip asmenybę jaučiau visiškai mažytę ir suspaustą ir nuo aplinkybių priklausomą. Ir man vat tame pabudinti savyje tą sąmonę, jai atsiverti ir
nu, vat aš kaip žmogus atsiveriu savo tai dideliai galingai sauliai, sakykime, man dabar taip simboliškai rodo tai. Ir pasitikiu ir jai atsiduodu, sugrįžtu į ją tarsi į namus ir leidžiu jai save vesti per gyvenimą ir parodyti, ką iš tikrųjų aš galiu, ko negaliu, neprisirišdama prie savo kažkokių ten savybių, ką aš iki šiol žinojau apie save, ką aš galėjau iš tikrųjų. Tai va tie visi mūsų praeitė etapai, ką mes kartu irgi patyrėm, kur buvom kame, ne, tai irgi tai buvo mūsų sąmonių turbūt labai tokia išmintinga kūryba, kur suvesti mus į kažkokį tai tašką, kur mes viena kitai, vienas kitam kažkokius dalykus ir iškeliam, ir sujudinam, ir kažkur pastiprinam, kur kitas dar toj vietoj neatsivėrė, sakykim. Ir aš labai irgi be galo sudėkinga ir jums, ir kad visiems iš tikrųjų, kurie apskritai buvo šitam kelyje, vat, ir ypatingai pradėjus eiti į savęs va tokį atradimą, kiekvienam ir taip matau tą tikslingumą, tų visų mūsų susitikimų ir atsitraukimų ir nesinešu jokio skaudulio dėl nieko, kas kažkada buvo ir pasibaigė. Ir lygiai taip pat dabar, ne tik, kad lengva širdimi aš be galo džiaugiuosi dėl to, kad vat, mamai buvo sunku pasakyti apie tą, o man ir yra jausmas, aš ir linkiu tos laisvės ir to užsidegimo ir visai nebūtina man vilktis visų kartu su manim ir tiesiog atrodo pabūkit čia tam lauke tol, kol užsidegs jūsų saulė ir švieskit. Ir po to mes, vat, man tai yra ta prasmė tos kūrybos, kurią visi, pagalvokit, jeigu mes visi leidžiam savo taip, ne? Tai kaip atrodys mūsų pasaulis, mes visi tampam įsigalinę, tada prasideda tikroji kūryba, kai mes savęs nebesumažinam, mes žinom, kad mumise visi resursai, mes galim tiek daug čia sukurti kartu. Ir vat už tą grįšiu prie tos bendrakūrybos, kad aš buvau tam tikram savo etape, ne, ir aš tiesiog buvau apsupta jūsų, aš kažko padėjau jums, jūs kažko padėjot man ir aš jaučiau, kaip šitas laukas yra bendras mūsų laukas, kaip mes ir to lauko palaikomi ir tas laukas palaiko mus. Atėjo, vat, suvedė kažkada materijoje mus su Jael ir aš labai dėkinga ir mes su ją ir ratose bendradarbiavom ir tuos vat porą susitikimų Lietuvoje darėm ir tai buvo irgi dar vienas toksai katalizatorius, atrodo, prasiskleisti dar labiau, sutvirtėti, pajausti save giliau ir įsitvirtinti tame. Tai aš ir pati sutikdama, sakykime, su ta bendra kūryba, ją priimdama, kažkaip jaučiuosi matanti labai didelę prasmę mums visiems kartu, kad nėra čia kažko didesnio, mažesnio, tai yra mūsų sąmonės, kurios per mus skleidžia kažką, ką turi skleisti, mes to pasidalinam, apsikeičiam, kartu sujungę srautus kažką sukuriam, tai yra gerai ir tada kitiems žmonėms, kurie tuo metu tai pajaučia. Tai va taip aš matau visą šitą procesą ir labai esu dėkinga už visą tą laikotarpį ir tiesiog, kai mes vat, jau leidžiam savo atsiverti ir taip keistis drąsiai, tai tada viskas kažkokie dalykai jie gali nutirpti, kažkokie projektai praranda savo tikslingumą, nes atliko savo darbą. Ir va dabar mes tame pokytyje ir esam, kada kažkas jaučia, kad turi vieną kryptį išpildyti savimi, išnešti, nes jo funkcija yra tokia, jisai dabar apie tai, jisai dabar skleidžiasi apie tai. Kažkas jaučia kažkokią kitą savo funkciją atlieka, bet mes visi tie bendrakūrėjai, bet kokiu atveju, toj pačioj žemėje atėję, dėl jos viską darom, dėl savo sąmonės, evoliucijos viską darom ir tuo pat metu dėl to paties žemiško ir žmogiško gyvenimo kokybės geresnės, kas irgi yra. Bet aš kalbu apie tas sąmonės, apie kosmosus, tai norisi pasakyti, kad man yra labai svarbus toksai kertinis dalykas, vat visus šitus dalykus įžeminti, įleisti į žemę, kad žmogus būtų pakitęs, kad žmogaus gyvenimas būtų kitoks. Ir atrodo, aš tiesiog matau, kaip tai ir vyksta, aš matau savimi, kaip tai vyksta. Ir šitoje vietoje gal šiek tiek tada paliesiu dar tą vietą, kur tu, mama, kalbėjai apie tos pasiruošimus, vat, ko kiti nemato iš tikrųjų, kad tai yra labai gilus sutikti su tuo, tai kurti, tai sakykime, kurti tam erdvę, ne, ir tai organizuoti, tai yra toks gilus vidinis virsmas. Tai pirmiausia turi tapti
kažkuo, kad galėtum į tą erdvę priimti kažką, pakviesti kažką. Ir sakykime, jau kai tas taškas būna sufokusuotas iš erdvės tas pasiūlymas, vat pajutom daryti retrytą, ne? Ir mes vis tiek nežinom, mūsų sąmonės mus veda ir į tam laikotarpį irgi veda iki to retryto. Nieko konkrečiai nebegaliu pasakyti, nei kas tenai tiksliai bus, nei ką tu tiksliai patirsi ir atrodo tiesiog pradedi tą kelią, atsiduodi. Ir tokios gilios transformacijos pradeda vykti. Tai visas yra spektras nuo visų šitų, vat, ką tu įvardinai, visi tie techniniai, organizaciniai reikalai ir dar jie yra taip tarptautiniai. Aš beje, kas nežino, rusų kalbos iš vis nemoku, tai man tiesiog reikia ieškoti būdų, kaip bendrauti, komunikuoti su ta pačia JL, ne, arba su kažkuriais dalyviais, kurie irgi atvyko ir nekalbėjo lietuviškai, rusiškai, angliškai, kažkaip vis tiek susikalbėjom. Bet esmė tame, kad atsiverti tam, tai reiškia nebelikti savo asmeniškume, mažame tame žmoguje, o atiduodi, sakai, ateina toks pasiūlymas, gerai, tada suprantu, kad mano sąmonė, jeigu tai veda, tai jinai gali, tai dabar jinai man parodys. Ir aš tapsiu tą versiją, kuri tai gali. Ir man tas procesas buvo be galo gilus ir aš kaip esu jau sakius, kad pas mane yra kanalas kanale, aš patiriu savo individualius procesus ir aš patiriu, tarsi esu atstovė kažkokios materinės ir subtilios erdvės vienu ir tuo pačiu metu, ne? Ir aš jaučiu save kaip tą erdvę, aš jaučiu ir kaip žmogų patirianti per save savo dalykus ir tuo pat metu tai išsiskleidžia į tą erdvę, todėl man pirmiausia reikalingas tas sąžiningumas gilus su savimi, kad aš niekur nieko nuo savęs neužspausčiau, nenuslėpčiau, nes viskas tada, toje erdvėje viskas visiems tada jaučiasi. Ir man tai buvo gilus be galo transformaciniai procesai įvairiais sluoksniais, lygmenimis, emociškai, mentališkai, psichiškai, fiziškai, energetiškai, visaip. Ir tas visas, mes turbūt 1,5 mėnesio kažkur visą tą jau turėjom materiniai erdvėjai, žinojime, kad tai vyksta ir aš jau nuo pat tada patyriau procesus visam savo asmeniniam gyvenime, net neliečiant visų tų techninių dalykų. Tai čia be galo didžiulį darbą nuveikėm ir iš tikrųjų kitus noriu gal paskatinti, nebijoti, kai jums ateina tokia proga, nebijoti ir leisti tą jėgą jumise, jūs vesti ir jūs pakeisti į tą versiją, kuri tai gali. Ir aš jaučiuosi, kad mano sąmonė man parodė, kai aš atėjau į platelius, į tą jau mūsų susitikimą gyvą ir kaip aš nebesijaučiau taip, kaip anksčiau aš jausdavausi. Aš anksčiau labai turėjau scenos baimę, auditorijos baimę, mano kūnas virpėdavo, man ten nerviniai traukuliai prasidėdavo, tiesiog balsas drebėdavo ir visa kita. Ir dabar aš tiesiog aš atėjau taip jaukiai ir savai, kaip tiesiog jausdama, kad visi susirinko visiškai savi žmonės, visiškai jokios baimės ir tai yra tai, ką geba sąmonė padaryti su žmogumi. Tai yra, pavyzdžiui, aš dalinuosi savo tuo asmeniniu suvokimu, ne kaip sąmonė keičia žmogaus gyvenimą ir visą jo, nežinau, ir charakterį, ir pasireiškimą gyvenime. Ir man tas užtikrintumas tenai būnant, aš stebiuosi, kad aš jaučiausi taip savo rogėse. Ir mūsų buvo iš tikrųjų nemažai ir matyti visus tos žmonės aplink save ratu ir jausti, kad aš nebijau, o aš jaučiuosi savo rogėse. Ir tas jausmas erdvės, kuris sako, ačiū Dievui, dabar turiu kam atiduoti visą tai. Kas atrodo mani kaip toj saulė jau tenai kunkuliuoja ir nežino, kur pasidėti. Tai bet aš noriu pasakyti, kad tai nėra taip paprasta ir iki tos akimirkos mus ta sąmonė visai bando atvesti iki to įsigalinimo, išsiplėtimo, iki tikro veikimo, taip kaip mes ir atėjom čia veikti, taip kaip mes galim čia veikti. Ir tas žmogiškas gyvenimas labai persipina ir susilieja su tuo sąmonės, tuo, ką sąmonė nori ir gali per mus daryti, nes jį ir esam mes. Ir dar vienas momentas apie tą visą bendrą kūrybą. Tai yra, kad aš matau labai didelę prasmę susijungti tomis stiprybėmis, ne tam, kad galėtų mus išnešti į dar didesnę kokybę ir paleisti vienas kitą su lengvumu tada, kada jaučiasi, kad
nu nebereikia, kada mes vat laikomės iš baimės, iš inercijos, tai tiesiog atrodo, mes niekur vieni nuo kitų nedingstam ir kad viskas vis tiek vyksta ir toliau. Mano didžiausias prioritetas yra ištikimybė tai sąmonės funkcijai, tai todėl kiekvienam ir linkiu labai ją jausti ir ją savimi išskleisti ir ją išpildyti. Tai va, dar kažką norėjau pasakyti, žinokit, labai skleidžiasi ir labai nenoriu čia vėlgi užsitęsti per daug, bet kažkoks buvo vienas dar momentas a, apie tai, kas pasijuto toliau, vat šitą prisiminiau dabar, vat kaip ta sąmonė keičia ir kame aš buvau, kai atsirado JL, kokius gilius fizinius aš patyrimus tada patyriau, kokiam buvau taške, aš buvau labai giliam savo virsme. Ir iki tol anksčiau aš save, nu kažkaip tai abejojau savim, nepriemiau, galvojau, kažką aš blogai su savim darau, jeigu aš blogai jaučiuosi ir taip toliau. Iš tikrųjų, tai tiesiog buvo labai stiprios gilios transformacijos per realiai fiziniam, per fizinį kūną, juk taip ir yra energija, jinai yra ir įeina iki pat fizinio kūno ir turi fizinis kūnas keistis dėl to. Ir aš, kai pagalvoju, pirmas mūsų ratų susitikimas buvo tada, kai aš iš vis buvau gulimam režime, nes nu, pas mane tokia sveikatos būklė tuo metu buvo, kad nežinau, ar kas suprasit, ar išsigasit labai, bet nu taip buvo, smegenų skystis varvėjo per nosį ir tada būna gulimas režimas, kokias 2 savaitės, kad ten viskas užsitrauktų, kad nebūtų jokių žodžių, nes gali būti labai rimtų komplikacijų. Tai aš tiesiog paguldyta lovai, gulimam režime, vis tiek gebėjau atlikti savo funkciją ir būti erdvė, man tai reikėjo per kompiuterį prisijungti prie Zoom'o ir išskleisti tą savo erdvę ir tie srautai ir tas tekėjimas jis nebereikala. Tai ir buvo per tą fizinį kūną jaučiama, kaip buvo keičiamas tas visas laukas, tai tie žmonės, kurie čia rinkosi, tie pokyčiai, visa tai jautėsi mano fiziniam kūne dar prieš prasidedant mūsų tiems vedamiems ratams. Tai noriu pasakyti, kaip yra susietas visas mūsų fiziškumas su mūsų sąmonės visų tuo veikimu ir kaip iš tikrųjų per tą laikotarpį mano kūnas sustiprėjo, ant kiek jame va ta... Nu, man tai yra tos gyvybės šaltinio, atrodo, užsidegimas viduje, kuris paduoda fizinių jėgų, kuris geba perkurti fizinį kūną, kuris geba jį vesti, sustiprinti. Ir tokia, kokia aš atvykau, vat, po tų, nebežinau, kiek mes čia laiko bendradarbiavom iš tikrųjų su JL, bet galbūt tokio aktyvaus pusmečio buvo, ne? Ir taip, jeigu įmant pradžią ir tą susitikimą gyvą. Ir aš jau jutau, kaip stipriai aš į tą bendrystę eidama atsidaviau tiesiog savo sąmoniai ir kaip jinai mane vedė ir kaip aš atsidaviau visiems procesams, net tada, kai iš lovos negalėjau pakilti ir kaip vis tiek tą funkciją leidau, kad vyktų per mane ir kaip jinai mane perkūrė ir sustiprino. Aš čia vat apie tą fiziškumą, suvedimą iki pat mūsų fiziško gyvenimo pokyčio ir visiškai atrodo susikūrė kita mano kaip žmogaus gyvenimo kokybė dėl to, kad aš leidau tam vykti. Tai vat turbūt apie tai labiausiai norėjau išskleisti, kad tai yra labai labai rimtas darbas, labai didelis atsidavimas ir tikrai negalima to vertinti kaip 2 dienų retryto, kaip 2 dienų kainos kažkokios, tai nes tikrai tie dalykai yra neįkainojami ir mūsų sąmonės labai stengiasi sudėlioti viską taip, kad mes kažkokiam taške iš tikrųjų atsidurtumėm, susitiktumėm, kviečia mus atsiverti ir mes, kai jaučiam kažkokį tai impulsą ir jausmą ir leidžiam protui tai nuvertinti arba baimėms, kad man kažkaip tai gal man ten dar nelaikas, gal kažkaip, jau mes nuignoruojam, atrodo, tą suformuotą mūsų sąmonės galimybę erdvėje jau kažkam tai įvykti, kad ir mus ten, kur veda, kur labiausiai gąsdina, ten yra mūsų didžiausia laisvė ir ta gyvybinė jėga. Tai vat kalbu irgi visiškai iš gyvos patirties, ačiū, kad leidot pasakyti. Taip jau duodu jums pasisakyti. Aš noriu taip pat paliudyti tavo pokytį, Evelina. Ir pažįstu tave truputėlį daugiau negu 2 metai ir tikrai stebiuosi, kaip tu per tą laiką pakitai ir sustiprėjai ir išdrąsėjai visaip kaip. Iki tokio lygio, kad truputėlį jums išduosiu, ką Evelina pasakė per mūsų susitikimą vasario mėnesį. Jinai sako, Giedrė, gal važiuojam į kelionę.
Tai tikrai nesitikėjau, Evelina, iš tavęs to išgirsti, nes kiek žinau, tu tik, nu kaip to savo iki šiol nelabai galėdavai, negalėdavai. Tai, Edita, gal tu gali prisidėti prie šito, Aš papasakoti prisidedu, truputį. aš Eveliną pažįstu visą gyvenimą. Tai aš galiu liudyti tuos virsmus ir tai, ką jinai išgyveno. Ir girdėdama netgi labai daug žmonių atsiliepimų apie tai, apie tuos neįtikėtinus jos virsmus, nes mes kartu buvom ir grupėse, ir kursuose, ir kad ir nedalyvavo aktyviai, tuos, kuriuos aš vedžiau, bet visada buvo šalia, visada buvo ta palaikytoja, ta tokia tarsi nematoma sąmonė, kuri be galo stipri ir darė savimi tuos dalykus, kurie žmonėm nematomi. Ir tarsi, jeigu žiūrint visiškai žmogiško proto, netgi tokie, kaip, nežinau, kaip rasti žodį, smerkiami, tu kažką reiškia ne taip darai, jeigu tu čia guli, tu čia sirgi, tai palaukit, jeigu mes einam čia jau į tą sąmoningumą, taigi mes čia jau kylam, mes jau čia plečiamės, niekur mes nekylam, aš irgi noriu pasakyti, tą patvirtinti, kad niekur mes nekylam. Taip, susitikimo metu mes ten galim pakilti metrą nuo žemės vien todėl, kad susijungiam, tų sąmonių laukai susijungia. Bet šiaip mes niekur nekylam. Į mus nusileidžia dabar tas mūsų, kaip kas supranta, čia tas žodis, aukštesnysis aš, mūsų grinoji sąmonė, šaltinio gyvybė, kaip norim, taip vadinkim, į mus, va šitą materinį žmogų. Ir aš pamačiau ir liudiju, ir mačiau visą tą laiką šaleidama, kaip tai keitė Eveliną. Ir jos begalinis pasitikėjimas, kai man sakydavo žmonės, nesuprantam, kaip jinai tiek pasitikė, jinai leidžia tam vykti, nebėga, nedaro ten kažko. Aišku, buvo ir nusistebėjimo visokiausių, kad, sakykime, jinai negali atvykti susitikimus, ar ten giminėje vyksta kažkas, ar su artimaisiais. Ir tiesiog tie procesai, tas sveikatos būsena tuo metu neleidžia. Ir jinai drąsiai klausydavo savęs, neversdavo, nešliauždavo ten, kad mes pratę, galiu, negaliu, bet aš vis tiek einu. Kaip, žinau, senais laikais ten į darbą einu su temperatūra, nes, taigi dirbu, reikia. Tai va šitie seni modeliai, Evelina jau senai tuos senus modelius laužia savimi. Tai aš tai liudiju tikrai, nes daugeliu dar ir dabar nėra suprantama ir keista ir gali gimti visokiausių minčių, kad, tu čia leidi emocijom kažkaip prasiveršti. Evelina turbūt pirma kažkaip man savimi parodė, kad tai nėra su to nieko tokio, kad aš leidžiu tuo metu tam srautui išeiti. Aš niekam, jeigu aš jį nesutapatinu su savim ar ne, aš matau tą srautą, man kilo kažkas, aš jį matau, aš leidžiu jam iškilti, ištirpti, transformuotis ir viskas su tuo gerai. Aš žiūriu, ką jisai man neša, ką jis man rodo, į ką aš galiu pažiūrėti, kuri mano dalis sujuda. Tai čia nėra apie tą sąmoningumą, kur mes rožiniam gėlytėm visi apsikaišę ir žodžiu, straksim savo žaliom pievom, visi džiaugsmingi. Šitas procesas, šitas perėjimas, tas įėjimas tos mūsų sąmonės, to viso aukštesnio lauko į mūsų materiją, net virkščiai, vis norisi žmonėm pabrėžti, nekylam, o leidžiasi į mus naujas laukas ir čia keičia visą materiją. Tai jis yra visoks, labai labai visoks. Gali būti visokiausių būsenų ir jų nereikia išsigąsti, tiesiog pasitikėti tą savo sąmonę, kad jinai žino geriau, jinai mato plačiau. Ir Evelina man buvo to pavyzdys, kuris rodė savimi, kaip kiekvienas sykį klausyti tos sąmonės, o ne tų senų modelių, įpročių, atitikimo tų įvaizdžių, patikimo ar prisitaikymo, dar pamelavimo geriau savo, to susigūžimo truputėlį. Tai tai aš tikrai liudiju, bet ir dėkoju Evelina labai labai už tą kelionę kartu. Mūsų tikrai be galo sudėkinga, kad ir buvo mums pačiom skaudžių patirčių, ar ne, kad transformavos mūsų santykiai. Giedrė tuo metu jau buvo kartu, kai mes jom per tos skaudžiausius procesus, visko buvo.
Bet tai yra didžiulė dovana, po to slypi didžiulė dovana, kai atsiveria tie santykiai, kai Evelina ką ir vardino, be jokių nuoskaudų, be jokių užsikabinimų, kabliukų, kad va dabar gali būti, sakykime, ar ne, iš šono pagalvojus, čia buvo mes, Ana Marija laukas niekur nedingsta, jis yra, jis įsimaterino per Eveliną ir visi esam jame, jisai tikrai labai plačiai pasklydęs, jis yra, bet mes kiekvienas kaip individuali sąmonė galim eiti ir kurti savo dalykus. Bet žmonės, jeigu vertins iš proto, sakys, tai kas čia buvo, va įvyko retrytas, bet jo čia įsiskyrė, jo čia kažkur kažkas nuėjo. Nu, bet mes norėjome skleisti tą tiesą, tikrąją, kaip yra, kad mes tikrai be galo artimas ir gerbėm viena kitos kelią ir bendrą kelią ir galbūt vėl suseisim ar vėl įsiskirsim ar kaip ten bebus. Tai apie tai norėjau pasakyti ir norėjau paliudyti Giedrės virsmą, todėl kad su Giedrė tai mes pažįstame 2 metus ir mus suvedė iš tikrųjų mūsų sąmonės, nes visiškai fizinėje erdvėje nebuvom pažįstamos. Ir mes atradom irgi tokį seserišką artumą, tokį palaikymą viena kitos ir tas Giedrė tikrai be galo brangus kelias kartu ėjimas ir ta tavo tokia palaikanti visada išskleista erdvė lydėjo mane per tuos gilesnius virsmus, kurių tu taip giliai galbūt fizinių kūnų nepatyrė, nors tau irgi buvo, pernai dalinomės, man atrodo, net neatsimenu, kada tu buvo, irgi buvo su sveikata truputėlį sunkiau, bet visada ėjom per tą begalinį palaikymą viena kitos. Ir tai niekur nedingsta. Tai visa tai taip ir yra. Ir taip tiesiog kalbu iš šios akimirkos, ar ne, kad yra čia ir dabar, bet viskas ir vyksta čia ir dabar. Ir mes niekur nesam atskirti ir niekada nebuvom atskirti. Tai nereikia leisti protui žaisti tų žaidimų, kad jeigu mes kartais krypti kažkokią pakeičiam. Ir ta kryptis man irgi nebetitinka tas žodis, nes į kryptį mes einam vieną vis tiek visi, bet galbūt pasirenkam, tą takiuką tokį sąmonės kažkokį kitą truputėlį, gal Evelina, tu geriau mokai įsireikšti apie tai, bet tiesiog savo sąmonės išraišką, kurią šiuo metu nori pasireikšti per mane. Ir aš turiu atsidavime, pasitikėjime jai leisti skleistis per mane. Tai tai turbūt tiek merginos apie jūs liudiju. Ačiū labai. Aš irgi noriu pasakyti, kad man labai gera jausti, gal aš jau ir minėjau, jau dabar nebežinau, ką čia sakiau, bet labai gera tave jausti, mama, tokią gyvą, tokią džiaugsmingą, įkvėptą. Ir jau aš dalinausi to, kad man tai yra didžiausias džiaugsmas kiekviename tai matyti ir, kaip sakau, kad jaučiuosi, kad tai ir buvo esmė mūsų kažkokio ėjimo kartu, kūrimo kartu ir tai pagaliau vyksta, tai toks ir buvo tikslas ir aš tik tais linkiu kuo plačiau skleistis ir kiekvienam, kaip ir tu sakai, taip, mums reikia surasti, pajausti, leisti įsiskleisti mūsų sąmonės išraiškai tokiom formom, kokias patys galim pajausti. Ir būna laikas, kai kiti bendrystėje labai padeda tam išsiskleisti ir būna tiesiog kažkoks laikotarpis, kai mes jau turim leisti savo, visą tai, ką jau susidėjom, ką turim, tos įrankius naudoti patys vieni, girdėdami tik save ir savo sąmonę ir įgalinti tai išskleisti. Ir aš kažkaip tikrai nebejoju, kad kai viskas išsiskleis, kai tau ateis kažkokia forma, kai tu atrasi savo kažką, nes yra kažkokia sritis unikali, kur tu geriausiasi, kur tau gyvai skleidžiasi natūraliai. Ir atrodo, tada tie visi tokie prasiskleidę žmonės sujungia jėgas, jie tokią jėgą gali išnešti, sakykime, kažkokia tai ta sąmonių bendra kūryba, susijungia vienam kažkokiam renginiui, įvykiui, atlikti. Tai aš tiesiog nematau to nei kaip kažkokio išsiskyrimo, nei kaip krypčių išsiskyrimo. Beje, nežinau, ar aš paminėjau, kad ir su Jael dabar po mūsų to retryto irgi galbūt, kaip tu, mama, sakai, gali pagalvoti, kad čia kažkas gal buvo negerai, nes mes nebedarom kažko tai kartu, bet irgi lygiai taip pat Jael pajuto savo visišką atsinaujinimą, kažkokį tai jaučiasi ir kad jai sako, ratai, aš jaučiu viskas, dabar užsidaro kažkas naujo erdvėj, jinai irgi išsitraukinėja, kokios pas ją ten naujos temos ateina, apie ką jinai turi skleisti ir
dalinsimės, jeigu bus jausmas, kad galim į tai kartu, tai vėl jungsimės kartu. Šiam momentui grinai atrodo nutirpsta viskas, kas atliko savo darbą. Tai va aš tuo labai džiaugiuosi ir labai džiaugiuosi laisvę vieną kitą taip paleisti ir nejausti, kad čia kažkaip dabar kažkas kažką palieka. Tai va tas labai labai patinka. Ir dar prie to paties pridėsiu ir apie Giedrę, kad iš tikrųjų vat, tas visas labai buvo didelis vedimas tavo į Siciliją, nesusieta tavo sąmonės sklaida su Sicilija ir atrodo tenai tavyje atbudo ta gyva moteris, jaučianti ir tokia visai kitokia negu buvo Lietuvoje. Ir dabar jau atrodo po to retryto jau viskas taip integruojasi, kad ta gyva moteris tikrai jaučiama jau čia ir dabar ir atrodo, kad vat būtent tavyje irgi, kaip ir abiejose ir apskritai visose, dabar man čia irgi keliais lygmenimis kalbasi jau, kad sugrįžta visas spektras, visko, kas mumise turi būti nenuneigta ir visi jausmai ir visos emocijos ir viskas turi apsijungti ir atrodo, kad taip ir yra. Ir vat visi dalykai, kurie turėjo būti pamatyti, pripažinti, dabar jau pripažįstami, įsileisti ir tai tampa mūsų jėga, kas atrodo kėlė skausmą, baimę, tas tampa mūsų jėga. Ir vad Giedrė, tavo visas tas irgi skleidimas, jis toksai atrodo, tu irgi pradedi žydėti tiesiog dėl to, kad leidi savo jausti daugiau, leidi save kitokio pažinti. Apie abi tą patį galiu pasakyti iš tikrųjų. Ačiū. Taip, ir labai labai dėkoju Jums už tai, kad mes kartu tai nuveikėm ir ėjom, nors nežinojom, kur einam, bet žinojom turbūt po žingsnelį į priekį ir tiek užteko. Ir ačiū, kad pasitikėjot visą tą laiką ir manim, ir savim, ir mūsų to sąmonė vedimu. Ir gal prie to paties aš dar pasakysiu ir pavyzdžių pasinaudosiu ir tą informaciją pasakysiu apie tai, kad kas man atsitiko, kokią aš save naują pajutau po to mūsų retryto, po sekmadienio grįžus namo, aš jutau savo sąmonės rautą labai aiškiai, man tai parėjo irgi su ašarom, ko aš ir nebijau ir jau priimu visiškai visokias būsenas, tiesiog man tai yra energija dabartyje, kurią aš turiu neužtrikdyti, o leisti jai pasirodyti, perjausti, perleisti ir jinai atiduoda savo, ką reikia ir pasileidžia, kas jau man nebereikia. Tai buvo srautas su ašarom mano sąmonės, toksai į mane įleidimas to suvokimo, kad aš nieko nebelauksiu, aš kažką kursiu toliau, kažką darysiu ir tai buvo ne iš proto, tai buvo grinai man kažkoks sąmonės rodymas, kad aš nieko nebelauksiu ir aš kaip žmogus atrodo iš proto nesupratau, apie ką mes kalbam, mes ką tik padarėm kažkokius dalykus, dabar čia reikėtų ilsėtis ir kaip man buvo įprasta seniau save pažįstant, ką jūs papasakojat, kad mano kūnas jis nebuvo pajėgus, jisai tiesiog labai daug tų procesų visą laiką vyko per tą kūną ir jisai nebuvo pajėgus kažkaip tai labai daug tų krūvių atlaikyti ir va čia po tokio susitikimo, kur iš vis neįtikėtina, kad aš po jo jaučiausi puikiai fiziškai ir aš tiesiog kitą rytą atsikėliau, aš galvau, kad aš ten kokią savaitę ar 2 savaitės irgi mane gulėsiu lovai, gal atsigausiu, tai nieko panašaus, 8 ryto mane išvertė iš lovos kažkas ir tiesiog pradėjo eiti srautas ir žinojimas toksai apie tai, kas turi būti toliau, ką aš turiu daryti toliau ir matyt, ta jėga jau buvo paduodama iš vakaro, kad aš žinočiau, kad aš darysiu, nors protas visiškai nesuvokė. Tai va tas toksai mano žemiškasis aš visą laiką vejasi tą sąmonės srautą ir bando visą laiką jam atsiverti. Tai kas tada atėjo, tai atėjo ne 2 savaičių poilsis, beje, negulėjau nei vieną dieną, praėjau 1,5 savaitės, aš visiškai apsivertė mano, jau ir iki retryto apsivertė mano kažkoks veikimas, visiškai kitoks ir, nežinau, visi žmogiški įpročiai, fiziniai, valgymas, miegojimas, bendravimas, veikimas. O dabar irgi atrodo, aš eidavau miegoti vėlai ir mano laikas būdavo naktį labiausiai tas aktyvus, o paskui ilgai norėdavosi miegoti, aišku. Dabar iš vis atrodo ta gyvybė taip užsikūrusi, kad nebėra kada miegoti, bet manęs neprotas mane veja, kad veikiam, darom. Ne, tai yra tokia ramybė, aš taip jaučiuosi dabartį, taip stabiliai, bet yra tas srautas, kuris tiesiog mane kažkaip neša, aš net nejaučiu, kad jisai neša ir tas gyvenimas, jis gyvenasi per mane, įvykiai vyksta
visi, kurie paduoti man tą akimirką ir aš taip nugyvenu dieną ir žiūriu, kad tiesiog nuveikiau viską, ką turėjau nuveikti šiandieną ir net neplanavau to. Žodžiu, toksai grynas atsidavimas tam srautui. Tai va, tai koks tas srautas buvo nuo tų 8 ryto, apie tai, kad šitas retrytas buvo tik tais pirmas, kad čia buvo tik tais ta pradžia, pirmas tas įleidimas, toksai va konkretaus materinio pagrindo mums. Ir kad dabar reikia vietos ir laisvės, kad tai dar labiau prasiskleistų, kad tai dar labiau įsitvirtintų ir kviečiami visi va tokie bendrakūrėjai, sąmonės žmonės, kurie jaučia, kad jie apie tai, kad jie yra apie tą naują realybę, kurią jau dabar galim gyventi savimi. Ir apie tai tiesiog nusidriekė retrytų ciklas, kur čia yra absoliučiai ne apie senąją mane. Vienas retrytas mūsų vyks Lietuvoje, man atėjo ir datos aiškiai ir tiesiog, kaip čia maždaug gairės visos pagrindinės esminės, kas čia turi būti, kam jie skirti. Tai va skirti visi jie būtent tam, kam ką tik pasakiau. Vienas retrytas vyks Lietuvoje balandžio paskutinę savaitgalį. 25-26, man atrodo, jeigu neklystu, galima važiuoti ir penktadienį iš vakaro. Viskas taip nuostabiai dėliojasi, mes net atvesti buvome į tokią nuostabią sodybą, kur net ir žmonės ją sukūrė, yra va tie tokie, kuriems tai susikūrė. Jie atėjo ten gyventi dėl savęs, žmonės atėjo klausti, ar jūs nenuomojat, nes pas jūs labai gera, ir jie tada paklausti to pradėjo, sudarė sąlygas, ten nuo vieno namelio pradėjo ir tiesiog tą pasakoju tam, kad suprasti, kaip tą sąmonę suveda, nes tie žmonės, jeigu jie ir negalvoja apie save kaip apie sąmonę, jie vis tiek jie yra ir aš tai žinau, ir aš žinau, kad mane atveda pas tuos, kurių sąmonės irgi kažką savimi kūrė ir vat noriu parodyti, kad mes galim kurti per paprasčiausius, žemiškiausius dalykus ir tai vis tiek gali būti sąmonės kūryba. Ir ten ta erdvė, va tokia įsiskleidusi žmonių leidimo savo būti gyvais, laisvais, kurti iš laisvės, iš meilės, iš va to viso tokio tikrumo, natūralumo, tas labai jaučiasi. Tai aš be galo dėkinga, kaip tokią erdvę mes iš vis suradom, kaip jinai taip atėjo iš tikrųjų pati pas mus. Tai va, tai toj erdvėj, sodyboj, plateliuose, visiškai netoli ežero, sodyba yra po ąžuolais, vadinasi, jeigu kas norėsit pasižiūrėti. Tai va tenai vyks mūsų pirmas retrytas šito naujo ciklo. Paskui bus kvietimas į retrytą į Siciliją su Giedre, kur jau Giedre sakė, kur dalinasi, kad išgirdo kvietimą iš manęs. Kas man irgi yra tikrai neįtikėtina apie save, kad va tai pajausti ir aš žinokit tikrai visiškam atsidavime savo sąmoniai, kad jeigu jinai kviečia, jinai žino, kaip tai padaryti ir dėlioja visus tos žingsnius ir tiesiog nuostabi, atrodo, vyksta ta gyvenimo kūryba, kai leidi sąmoniai vesti, nes ji turi tos resursus, jinai žino, kaip tai padaryti. Ir aš va dabar tiesiog tam atsiduodu ir taip pat ir savimi. Ir aišku, aš esu tame ne viena ir atėjo vat, ką pakviesti ir kas galėtų ir norėtų prisijungti prie viso to. Ir tai irgi dėl mūsų pačių pirmiausia. Mes patys tame jau patiriam procesus, jau mes turim atitikti sąžiningai savimi tą erdvę, kurią mes ten būsim visiems. Ir mes dėl to tikrai labai nuoširdžiai ir atsidavę jau dirbam, jau to darbo laiko mūsų niekaip nesuskaičiuosi, dėl manęs tai sakiau, apie mane galit visą parą skaičiuoti darbo valandų, nes aš nuolatos tame. Tas sąmonės rautas neišsijungia, tiek savimi atrodo tą visą komandą jaučiu, kad tas darbas vyksta pasiruošimo su ją dėl to, kas ten bus ir tuo pat metu ir sapnuose, žodžiu, tada, kada būnu viena, visada eina tas rautas, jis neišjungiamas tas sąmonės rautas. Ir aš tuo džiaugiuosi, nes aš tiesiog matau, kaip tai užkloja visą tą mano mažumą, asmeniškumą, kuris nežinojo, kaip tai daryti, kuris jaučiasi ribotas. Ir va taip mane praplėtinėja kažkokį naują gyvenimo variantą, naują kokybę. Ir aš žinau, kad kai aš tai leidžiu, kai tam leidžiu vykti su savim, kad tai vyksta ir visai mūsų erdvei, visai mūsų komandai ir visiems, kurie tame dalyvauja, arba tiesiog yra šalia ir kaip tu, mama, dabar atrodo kalbu, ne? Ir tai vis tiek tave liečia ir aš tai žinau, kad mes esam ne atskira erdvė, kad visa tai
tai mes darom vieni dėl kitų. Jeigu mes tai darom dėl žemės, kaip jau ir sakiau, ne, tai mes niekaip neatsiskirsim čia, kad ir kaip norėtumėm. Tai va, ir trečias mūsų, palaukit, nepasakiau, Sicilijoje bus gegužės 20, Paskutinis savaitgalį. irgi paskutinis, gegužės 23. 3.30. Taip, tai ten bus savaitė, ne savaitgalis, savaitė. Kviesim 23 skristi į Siciliją ir 30 parskristi. Aišku, variacijų gali būti įvairiausių, jeigu tik jaučiat, rašykit ir viską apkalbėsim. Klausykit sąmonės impulso, to labiausiai visiems linkiu. O dėl trečio retryto, tai jisai bus Lietuvoje irgi toj pačioj sodyboje, jau mes ten pajutę, kaip ten viskas yra, supratom, kad irgi turim daryti ten. Tai bus birželio 21, 22, ne, 20-21. 20. Taip galima bus atvykti jau 19. Nu taip pat, va toksai, oficialiai 2 dienų galima rinktis iš anksčiau. Ir tai bus irgi viskas apie va tą savyje šaltinio pajautimą, tos gyvybės, tos savęs kaip sąmonės, nesvarbu kiek apie tai, kas žino, masto. Tiesiog nereikia tam specialių žinių. Tam reikia tikrumo, buvimo, leidimo savo būti savim ir va ta erdvė tam ir bus sukurta, kur nukris ir nubirės visi dalykai, kuriuose dar save buvom patys apipainioję turbūt ir kur pasimatys tas grynumas, tikrumas ir, aš grinai tai jaučiu kaip susitikimą su savim. Ir tai keičia žmonių gyvenimus iš tikrųjų. Mes pasidalinom, kaip tai keičia mūsų gyvenimus, tai aš to be galo džiaugiuosi. Tai va, ir kviečiu labai visus, visur, ir pas mamą, kada jinai atvers savo kažkokias erdves, ir pas mus. Ir aš žinau, kad mes čia irgi dabar susibūrusi komanda dėl šitų retrytų, irgi nėra kažkas, kad čia kaip pasakyti, tai jaučiasi kaip tikrai laikina sąmonių bendra kūryba, kuri bus vėl kiekvienam kažkoks katalizatorius pajausti giliau save, pajausti, kuo aš unikalus, ką aš galiu nešti, nes mes kiekvienas individualiai esam stiprus, mes kiekvienas individualiai galim skleistis ir aplink save kurti tas erdves kitiems. Tik tais dabar tas man bendrystės grožis yra tame, kad mes taip kartu dar paauksim, dar prasiplėsim ir dar labiau pajausim save kitoj kokybei ir toj platesniai, stipresniai savęs versijoje. Tai va, ir kiekvienas ateinam kitų kelių. Vat mamai, pavyzdžiui, dabar reikalingas toks kelias ir tai yra pats geriausias jai kelias. Ir aš tuo noriu jūs paskatinti, priimti savo bet kokį jausmą, kad ar jums reikia to aktyviau, ar jums reikia to kažkur dabar vienam. Tai kad viskas su viskuo yra gerai, tai tą norisi perduoti jums. Ir noriu dar be galo padėkoti visiems dalyviams, kurie buvo šitam mūsų retryte, su kuriais mes tokią nuostabią pradžią visam šitam virsmui sukūrėm. Ir iš tikrųjų aš be galo myliu kiekvieną, branginu kiekvieną ir visi pas mus visur esat laukiami visada, bet jau dabar man yra jausmas, kad mes visi esam tarsi savi. Aš iš viso jaučiu, kad jeigu aš taip leisiu savo įvardinti dabar, kad aš jaučiu tą Anos Marijos lauką, materijoje išsiskleidusią tarsi plačią sąmonę, kuri kviečia į save tarsi savo pačios aspektus, kur juose užsidega ugnelė ir jie prisimena save. Ir aš gyvenu, man tai yra žemiška, žmogiška ir natūralu, visiškai paprasta, aš esu sąmonė ir visi kiti yra mano pačios aspektai. Aš visiems dėl to galiu nuoširdžiai linkėti geriausio, stipriausio įsiskleidimo, nes, pykit, nepykit, taip savo gaunasi, kad tada ir aš labiau prasiskleidžiu ir aš tampu stipresnė ir gyvenimas žemėje tampa visiems gražesnis. Tai, susigraudinsiu to net apie tai, kokį grožį tikrai aš jaučiu ir gilį ir prasme toj, tokioj mūsų sąmonių kūrybai, būtent čia žemėje, nes mes labai norėjom čia ateiti ir man gera tą jausmą jausti, nes aš jo labai ilgai nejaučiau savo gyvenime. Visą gyvenimą pragyvenau ir save nuneigusi, ir nejaučianti gyvenimo prasmės, ir nenorinti gyventi. Tai man čia yra pats stipriausias pokytis, kad šiandieną aš kalbu apie tai, kaip gera gyventi, noriu gyventi, jaučiu gyvenimą savimi ir be jokių, pridėsiu gal svarbu yra, be jokių išorinių atributų, aš tai jau dabar savį jaučiu, net kai nieko neorganizuoju, net kai niekas nevyksta, savo kasdienybei, nežinau, paprasčiausiai būdama, buvime, tame man yra didžiulė laisvė. Gerai, viskas, baigiau merginas. Ačiū, kad išklausėt. Gal kažką norite, prašau, pridėkit ką nors.
kad gražiai kažkaip užbaigtumėm. Pridėkit po savo žodį. Aš tai pridėti jau nieko neturiu. Labai gražiai tu viską įskleidėjai. Aš noriu prisidėti prie dėkingumo. Prie dėkingumo Anos Marijos kanalui, tau, Evelina, visiems esantiem, buvusiem, būsiantiem, tiek Larai, Jel, už tą bendrą kūrybą, bendrą lauką, tiek visiems ratuose dalyvavusiem, dar ratuose mes, kaip žinau, susitiksim, tiek retryte dalyvavusiem, tiek dalyvausantiems jūsų rengiamuose retrytuose, tiek dėkoju tiems, kurie galbūt ateis ir pas mane, kam rezonuos mano dažnis, mano skambesys, kam suskambės su mano širdim ir tiesiog dėkingumas gyvenimui, gyvybei, visam kam. Kaip tai be pavadintumėm Dievui, šaltiniui, kūrėjui, mūsų sąmoniai, mums pačiom, čia drįstančiom daryti drąsiai tuos visus dalykus. Tai aš noriu tik padėkoti visiems be išimties. Prasideda. Ačiū labai, ačiū Evelina, Edita. Jau nebežinau, ką man dar pridėti, nes aš tikrai tame dėkingume ir atrodo visai ištirpusi. Aš galbūt pridėsiu tai, kad tie, kas dabar klausot, sugrįžkite į save, į savo kūną, į savo širdį ir pasižiūrėkit, kokia ten saulytė toj širdį skleidžiasi, ar jai šilta nuo mūsų žodžių, kaip jinai į tai reaguoja, į tą, ką mes kalbam, apie tai, ką mes kalbam. Ir per tai, ir kažką su tuo darykit dėl savęs. tai tiesiog pagal impulsą, pagal tai, kas ateina dabar. Pasitikėkit tą saulytę. Pasitikėkit. Taip. Tai tiek. Nes Ačiū labai. kiekvienas esam tą saulytę ir reikia ją pabudinti iš tikrųjų. Mes verti to gyvenimo su ją prabudusią ir šviečiančią. Tai ačiū labai mano saulytės. Visiems šilčiausi saulėti linkėjimai nuo mūsų. Ačiū visiems, kurie esat, buvot ir būsit. Labai labai visus myliu, apkabinu ir sėkmės mums visiems naujam etape. Gerai, atsisveikinam visą.